Tas keistas dialogas su Tomu, Pilypu rodo tokią vieną dalyką, kad Tomas, apaštalas Tomas, yra su Jėzumi, bet pripratęs iš tiesų. Ir jau nemato, kad Jėzus yra kelias. Tai dažnai taip atsitinka mums, kad esam šalia žmonių, kurie yra mums yra labai brangi, kurio labai mylim, bet priprantam. Dažnai taip yra, kad gyvenam labai, labai gražioj vietoj ir einant į darbą iš ryto jau nebematom tą mišką, nebematom tų grožių, kuris yra šalia mūsų. Rutina gali mūsų suvalgyti iš tiesų ir galim praeiti šalia to, kas yra pati gražiausia ir pati svarbesnė mūsų gyvenime. Mes galim irgi įeiti tokia, suprantat, rutina dėl savo kūnų. Mes galim priprasti prie skausmų. Ypač kada turim 60-70 metų pradžioje skausmas, kažkas sanarai ar kažkas, bandom sutvarkyti, bet nerandam gydytojo, kuris tikrai padės, nerandam vaistų ir galų gale bandom, jau nebeieškam, kaip palengvinti ir priprantam prie skausmo. Galim irgi įeiti tokia, suprantat, dvasinė rutina, kur pripratom prie savo maldos iš ryto vakare, bet burnos sako maldą, bet širdis toli. Galim priprasti prie mišių, galim priprasti prie šventumo. Ir kažkaip net ir nežinom, kodėl, bet netraukia. Neatkreipim dėmesį, kada to, kas yra labai gražu, gražiausia net ir švenčiausia, tapo pilna dulkių ir nebematom. Labai dažnai iš rutinos išėmė mus, kada mes žygiuojam kažkur, kada keliaujam ir mėgstam šitą daryti. Kada išvažiuojam, keičiasi mūsų ritmas, keičiasi mūsų maitinimo ritmas, žiūrim per langą, kitas veidas, einam kažkur ir iš naujo paimam skonį tų paprastų dalykų, kurie yra šalia mūsų. Ir gamta mums apie tai primena, nes pavasaris yra toks. Kažkaip Lietuvoje tas pavasaris tai kažkokia savaitė, gal dvi ir iš karto vasaras yra. Bet kada matom forsicijos, magnolijos ir visas tos pirmos žiedos, kurie išeina, tai suprantam, koks tas pasaulis yra gražus. Suprantam, kokiame pasaulyje gyvename ir susižavėjam iš tiesų. Mėnulis dabar pilnas. Tai kažkas nuostabu. Gerai, kad kiekvieną dieną jo nėra, kiekvieną kartą per mėnesį. Galim iš tiesų įeiti į tokią, suprantat, dvasinė stagnacija, tokia rutina kaip Tomas iš tiesų. Šalia jo yra Jėzus, jisai yra vartai į tėvo širdį. Jisai yra tas, kuris susipažinęs su šventoje dvasia. Ir Tomas sako, tai parodyk mums kelią, kur čia tas kelias. Galim irgi priprasti, žinot, prie visokių pamaldumų. Ir gegužės mėnesį kalbam mergelės Marijos litaniją. Kas nėra iš tiesų lengva, taip sakyti, pirmą kartą gal po kažkokiu laiku, jo, įdomu, antrą mažiau, trečią priprantam. Ir net ir galim ją pasakyti taip, kaip, suprantat, kaip Kalašnikovas, labai greitai. Nesusimastant, apie ką mes kalbam, apie ką mes
ką mes meldžiam iš tiesų. Marija, kada meldžiamės Marija, jinai yra kaip menulis iš tiesų, kuris atspindoja šviesą. Tikra šviesa tai į Saulę, tikra šviesa tai Kristus. Ir jinai nekalba apie save, jinai kalba visada apie Kristų. Jinai atspindoja šviesą, kurią Kristus duoda. Meldžiam, kartuojant iš tiesų visus tos tokios pavadinimus iš Seno Testamentų, sandoros skrinė, aukso bokštė. Ir primenam savo, kad jinai saugo savyje kaip sandoros skrinė Kristaus. Kad jinai yra ta, kurią kaip slaptinga bokštė galime įeiti tik pažįstant iš tiesų, kur yra durys ir reikia lipti, kad turėti tikrą veidą, panoramą į šventą raštą ir į Jėzaus širdies. Tie pavadinimai iš litanijos kažkokiu būdu išėmė mūsų iš rutinos, bet turi ir gyvą tą gilį prasme, kad mes galėtumėm žiūrėti ne mėnulį, bet tikrai laukti saulę. Kad galėtumėm pasišildyti tų šilumų ir šviesos, kurią tik jis duoda. Ir šiandien Evangelijoje turim tokius žodžius, tegul neišsigasta jūsų širdys. Tai būdas iš tiesų iš Jėzaus pusė priminti ir Tomui, ir Filipui, ir kiekvienam iš mūsų, kaip jisai mūsų išima iš rutinos. Galim būti išsigastęs, galim bijoti iš tiesų, bet baime, kurio taip vengiam iš tiesų, gali būti irgi signalas į tikrą dialogą su Kristumi, kaip Tomo atveju. Į tikrą kelionę, kad giliau suprasti, kas yra ramybė. Tas troškimas ramybės gali būti mums kaip pradžia susitikimų su Kristumi. Kristus galbūt, kad leidžia, kad mes kartais patiriam tikrą baimę, kad nepriprasim iš tiesų, kad ieškosim pagalbos ir skatina mus. Tegul neišsigasta jūsų širdys. Ir iš karto prideda, tikėkite. Tikite Dievą, tikėkite ir mane. Surask, kaip mergalė Marija, tikrą tikėjimą manyje, tikrą pasitikėjimą einant kartu su manim. Ir sutvirtina mus, sako, mano tėvo namuose daug buveinų, aš einu tau paruošti vietą. Namas tai visada kažkaip mūsų šeima. Mes tuščią namą neįsivaizduojam kaip pastatą. Mes tą namą įsivaizduojam su vyru, su tėvais, su seneliais, su vaikiais, anukiais, su mūsų draugais irgi. Mano tėvo namuose jie visi yra. Marija yra ta, kurią kaip gera motina iš tiesų visada yra virtuvai. Virtuvė tai sinonimas iš tiesų pažinimų. Pažinimų su skoniu, pažinimų iš tiesų gerų dalykų, kurie tikrai maitina. Jis yra daugiau motina negu karalienė, nes jis yra ta, kurią labai gerai pažįsta kiekvieną iš savo vaikų. Ir kada kalbėti su mamom ir keletą iš jūsų man pasako, tai labai gražu pamatyti, kaip mamos susižavėja skirtingumu savo vaikų. Kaip susižavėja, kad būtent tose pačiose namuose kiekvienas iš vaikų yra skirtingas ir kiekvienas turi kitą dorybę, grožį, gerumą. Kaip skiriasi iš tiesų. Ir Marija, kaip motina, moka mūsų iš tiesų, kad
mes bažnyčioje, nes tai yra didelis namas, mes bažnyčioje skiriamės ir turim iš tiesų žvelgti vienas į kitą kaip su pilno mėnulio šviesa, priimant iš tiesų, kad esame skirtingi. Matant to, kas mano brolis, mano sesuo turi gerą, gražiausią. Tik mama moka iš tiesų pažvelgti ir atrasti to, kas yra pati gražiausia ir geriausia kitame žmoguje. Ypač šitą matom, kada vaikas padaro kažkokią klaidą, durnystę, tikrai pasiklydo. Ir žvilgsnis ir žodžiai, kurie sako mama, dėka tuo suprantam iš tiesų, kad tas žmogus irgi yra mylimasis. Kaip mums reikia tų laikų, kada labai dažnai patiriam nepykantą, žvelgiant kaip žmonės žudo vienas kitą, kaip neteisingumas įeina į pasaulį, kaip durna valdžia valdo ir daro nesąmonę, daro karus. Kaip mums reikia iš tiesų atskirti žmogų nuo veiksmą? Kaip mums reikia iš tiesų tos Marijos žvilgsnių, kuris išimamos iš rutinos, iš mūsų paruoštų kelių mąstyti, reaguoti ir nukreipia mūsų širdį į atleidumą, švelnumą ir į ramybę, kurią Kristus duoda. Dievo žodis Kristus sako mums irgi va, sako, jeigu taip nebūtų, aš jums būčiau pasakęs. Kartais rutina irgi paliečia mūsų tikėjimą. Įsiveda abejingumas, ar Dievas tikrai veda šį pasaulį, ar veda mūsų šeimą, ar veda mane. Ar jisai žinio kelią. Ir kartais tikrai yra taip, kad tie žodžiai gali mums padėti. Jeigu taip nebūtų, aš jums būčiau pasakęs, Jėzau, dėl tavo žodžių, dėl to, kad tu bendrauji, kad tu esi saulė, aš priimu, kad galiu ne viską suprasti. Aš priimu, kad tikrai tu esi tas, kuris ruošia kiekvienam iš mūsų kelią, namą. Marija yra motina ir jinai tokių gilių prasmių moka mūsų, kaip Vilija mus perskaitė antrame skaitime, kad esame išrinktoji giminė, karališkoji kunigystė, šventoji tauta, įsigytoji liaudis, pašaukta įgarsinti šlovingus darbus to, kuris pašaukė jūs iš tamsybių į savo nuostabią šviesą. Kristus yra tas, kuris mūsų išrinko, padaro tą įsigytoji liaudį, tą išrinktą šventą tautą. Kristus yra tas, kuris daro iš mūsų vieną tautą. Yra tas, kuris nori, kad mes turėsim tą patį žvilgsnį į vienas į kitą, kaip jis. Ir moka mūsų šitą per mergelę Mariją.